Diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai L. Ir jūs, ponia L, norite sužinoti, kokį baigsis jūsų romantiški santykiai. O gal jie nesibaigs? Na, žodžiu, pažiūrėsime situaciją. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs su savo vyru esate idealiai suderinami ir lygiai taip pat idealiai esate suderinami su kitu slaptu savo vyriškiu, su kuriuo susitikinėjate. O tas vyriškis su savo žmona yra neutralaus suderinamumo arba kartais vidutiniškai suderinti, todėl kad šita moteris yra gimusi ant stichijų ribos ir jos nuotaika, na, gali būti, arba sprendimai gali būti nenuspėjami arba permainingi. Pirmiausia, aš pradėsiu nuo jūsų ir šito žmogaus situacijos ir santykių. Pažiūrėsime, ką jisai galvoja apie šitą jūsų romaną, kaip jis yra nusiteikęs, ko jums tikėtis iš to, ką jums daryti ir panašiai ir taip toliau visus niuansus. Jis kažkodėl šiuo metu turi minčių įvairiausių, kad yra įtampa jaučiama. Jisai šiuo metu jaučia įtampą. Sunku kol kas pasakyti, kokios yra tai priežastis, bet jisai nori nuo įtampos ir sunkumų dabar pabėgti į ramius krantus ir jaustis gerai, jaustis laimėtoju. Iš principo tie santykiai jį tenkina, jiems smagu turėti tuos pasimatymus. Labai smagu atvykti į tos pasimatymus, bet palei pirmą kortą vis vien turiu sakyti, kad jam bent jau dabar, primenu, kad kortų nežiūriu visam gyvenimui ir ten labai ilgam laikotarpiui, bet sakykime, ir dabar ir artimiausių metų matyti tokia yra tendencija, o gal jau kurį laiką tęsiasi, kad jam sunkoka. Kažkokia kyla jam konkurencinė, kaip ir tokia vidinė ar net išorinė kova. Įtampa, konfliktai, noras pasirodyti geresnių, noras būti potencialių vyriškių ir taip toliau ir panašiai. Taip va, kitą kartą norisi jam iš tos įtampos zonos ištrūkti, nors tie pasimatymai, sakau, su jumis yra visai malonus. Jausmas jo. Ir vėl labai kontroversiški jausmai, labai įdomus jausmai. Pirmiausia, kažkas tai vis dėlto veikia judvėjų situaciją, kad kažkaip tai, kaip buvo iki šiol, nebus. Mažumėlė jo jausmai jau keičiasi, yra pasikeitę. Tokios aistros galbūt nėra, tokio entuziazmo, noro, iniciatyvos susitikti nėra. Gali būti jaučiama savotiška kai kada įtampa ir jums neaišku, ar jam jūs čia esate svarbi ar ne. Bet pagal velnio kortą vis vien ir baimė būti tose santykiuose jį aplanko nerimas. Ir noras lyg pabėgti kitą kartą iš tos situacijos. Bet ir trauka ir noras patirti artumą su jumis taip pat yra velniškas. Ir nusižengti tiems dorovės įstatymams yra didelis noras. Tai va, labai kontroversiški jausmai, labai kontroversiškos mintis. Reiškia, ir bijau, ir noriu. Ir svarstymai, gal pabaigti, o gal ne. Suprantate, jam toks jausmas, kad jis lyg jau ir norėtų galbūt santykius su jumis nutraukti ir nebestatyti pavojų nieko.
lyg ir negali to padaryti, nes matyt labai vis dėlto skanu mėgautis, reiškia, tais paklydimais. Toliau žiūrėsiu, kągi jis planuoja daryti. Suks galvą dėl pasimatymų. Suks galvą, kaip su jumis susitikti, suks galvą, o gal su jumis nesusitikti. Na taip įdomiai krenta kortos, taip kontroversiškai, kad jisai, žodžiu, suks galvą, jam kils įtampa, kils nervingumas, ypač vakarai jisai galvos, kaip čia reikėtų su jumis susitikti, kaip čia reikėtų su jumis nuvykti susitikti. O gal vis dėlto reiktų permastyti ir nuo pasimatymo to pabėgti. Žodžiu, yra kažkokia dabar atsiradusi santykiuose riba, kai jis nežino, ar eiti pirmin su jumis, ar jau pradėti trauktis ir žingsnį dėti atgal. Aš manau, kad jūs pati turėjote jau tą pajusti santykiuose. Tuoj aš pažiūrėsiu, kaip yra su jumis, jūsų mintys. Jūs turite svajonių, jūs turite planų, jūs norite intimumo, jūs tas žmogus traukia, jums atrodo vertingi tie santykiai. Jums maloni dovana yra su juo susimatymai. Galbūt ir šiaip apsikeičiate smulkmenomis dovanėlėmis, tokiomis draugiškomis, draugiškais gestais. Laukite galbūt telefone iš jo kažkokių tai žinių internete. Žodžiu, jūs norite tų pasimatymų, jums smagu tie pasimatymai. Jūsų jausmai tam žmogui, o ir vėl labai smagumas, stabilumas, o toliau jūs pati. O toliau jau eina dar ir, reiškia, ilgas, pastovus tas bendravimas, kuriame jūs tiesiog maudotis. Jums patinka šitie visi pasimatymai, visi jausmai, visi pasimėgavimai. Čia aš nepasakyčiau, nei pas jį jau nėra tokių, kaip čia sakyti, gilių, šešiolikmetiškų, romantiškų, tokių vaikiškų, infantilių jausmų. Ne, aš to nematau. Pas judų labiau yra tokie, kaip jums pasakyti, praktiški jausminiai, tokie gundimai, saldus gundimas pasimatyti, praleisti laiką. Tiesiog kažkodėl jums tie pasimatymai ir jam savo ruoštų tiesiog nuspalvina gyvenimą, prideda spalvų gyvenimui. Kad tai yra didžiulė meilė, kad čia yra iki tokio negalėjimo. Ne, taip nėra. Bet vis dėlto, va ta tokia trauka, kartais nenormali, pas abu judų egzistuoja. Bet tik tiek, kad pas šitą vyriškį, šita trauka egzistuoja kartu su didelė baime. Vat tame yra blogumas. Kas tą baimę sukelia? Na, aš mėginsiu dar po to išvelgti, jeigu kortus parodys, vat kas sukelia šitą baimę, neužtikrintumą ir tokį, ir norą ir baimę su jumis susitikinėti. Ką jums daryti dėl šitų santykių? Jūs ir toliau galite tuos santykius vystyti, jeigu jums smagu ir noras yra, tačiau, kaip sakyti, didelio aukšto dvasingumo nesitikėkite. Todėl, kad tame nėra dvasingumo, čia nėra nei finansinės kažkokios naudos tame. Ir dar atkreipkite dėmesį, aišku, bendrai į sveikatą abiejų, nes čia tokia korta, kurioje nėra, šiaip tai ne kažkas yra, joje nėra nieko. Bet tik dvi pirmos kortos duoda intimumą ir romantiką. Va tie dalykai, kiek jų bebūtų ne taip gilių, tai yra paviršutiniški, romantiški, intimų santykiai, kurie neveda į gilius jausmus, į prasmę, į planavimą, nei į pinigus, nei ten, nei mainus, nei planus, niekur neveda. Bet tokia vienas kitam maloni, kaip ir energijų kaita, kaip ir, kaip aš sakiau, dienos praskaidrinimas. Vat tokiam lygiai. Tai vat, jeigu jums
šita, kaip sakyti, šita draugystė duoda energijos, tai kodėlgi ne? Galima toliau susitikinėti. Susitikinėkit. Tik aš pažiūrėsiu, ar nėra grėsmių, sakykime, iš jūsų vyro pusės arba iš jo žmonos pusės. Va taip. Beje, jeigu dar šiek tiek noriu grįžti. Jeigu žiūrėti konkrečiai jaunus žmonės ir čia riterius, ir ypatingai atkreipti dėmesį į jūsų vaikus. Čia gali būti jūsų vaiko stichija. Tiksliau, abiejų vaikų čia yra stichija ir tai gali kortos parodymai būti jūsų vaikai. Tai kaip jūs sakote, kad jūsų vaikai gali turėti įtarimų, tai taip, gali jie turėti įtarimų dėl jūsų šitų santykių. Bet jūs greičiausiai palaikymo nelabai sulauksite, jeigu vaikai įtaria, kaip jie reaguoja. Aha, jie šniukštinėja, kur tai iškart seklio, iškart seklys krenta. Iškart intrigos sekimas, žodžiu, jei nenorit būti sekama, susekta, ištrinkit žinutės, rakinkit telefoną, visokius ten internete susirašinėjimus, maskuokit pėdas. Jeigu vaikai išsiaiškins, tai į ką viską jie gali padaryti, ką viskas išvirs. Padarys spaudimą kažkokį tai, spaudimą, bet kažkodėl krenta nei jūsų vyras, nei tas vyras. Bet kažkokios dar gali jėgos struktūros čia įsipainioti, arba vat kažkokį išmintingą sprendimą jie gali panaudoti kažkokią tai spaudimo taktiką ir net pagrasinti, greičiausiai galbūt jūsų draugui kažkokia tai net teisėsauga, kaip pavyzdys kortose. Bet tai žinoma bus fantazijos, iš tikrųjų, tai jie realiai, tai jie nieko neužsiundys ir jokių čia aštrių dalykų nepadarys, bet spaudimą daryti, sakydami ir gazdindami gali, jeigu sužinotų ir sušniukštinėtų jų dviejų romaną. Ar jie dabar žino? Jie mėgina išsiaiškinti visokiais būdais, bet pas juos vyksta vidinis ir išorinis toks konfliktas. Iki galo jie nežino, bet tų žinių ieško. Ieško internetiniai ir dviejų žinių, energingai ieško. Ieško perspektyvų, kaip sužinoti, bet kol kas, ar jiems sekasi, jie deda visas pastangas. Jie nori teisybės, teisingumo kortą. Tai va. Jie, kad ir ką įtaria, jie iki galo, kaip kas yra, kaip buvo, kaip yra, nežino. Bet jeigu jie įtarimų kažkokių turėjo, jie galėjo jūsų draugui duoti kažką tai tokio suprasti. Galėjo, bet kortos 100% nepatvirtina, bet ir netmeta galimybės. Tačiau jos tvirtai pasako, kad įtarimų tikrai jūsų vaikai turi ir jie jūs seka. Taip kad, jei nenorite būti susekta, tada labiau maskuokite pėdas. Toliau aš žiūrėsiu dėl jūsų vyro ir jo žmonos. Taigi, pirmiausia, ką jūsų vyras mano apie jūs ir apie jūsų santykius. Na, jeigu taip galima lengvai pasakyti, jūsų vyras masto, kad judu esate taip susipančioje į šitą santoką, čia jau tiesiogiai santokos kortą,
kad sunku net ir tą santoką nukirsti, nors iš esmės tai jūsų santoka jau šiandieną mažai galima pavadinti santoka ir bendrumu. Vat kažkas tai jungia, ką sunku nukirsti, vat kažkokie gal būtiniai ar dalykai įsipareigojimai praeitis, bet tai yra tokia savotiška padėtis be išeities ir iš esmės tai jo nelabai tenkina. Jo jausmai. Jis jaučiasi įskaudintas, jausmų jokių nėra. O gal net nujaučia kokį meilės trikampį trietukas vis dėlto krenta, širdis įskaudinta, gal jis pamasto, gal net jūsų vyras turi kažkokią nuojautą, turėkit ir tai omeny. Ar jis ketina kažką daryti? Taip, jis ketina kažką daryti. Jis... Šalia jo krenta gudri korta, jisai gudrus žmogus, jisai pasinaudos kažkokiais metodais, kurių netaikė iki šiol ir jisai gali gudrystę išsiaiškinti. Jis gali kažkur vykti, jis gali jūs sekti, jis gali jums, nežinant, kažkokį sprendimą padaryti. Ir apskritai galbūt jisai turi ir savo kažkokių interesų, ir savo gyvenimą, apie kurį jūs nežinote. Žodžiu, jis ruošiasi gudrauti ir atvirų kortų jūs iš savo vyro nežinosite ir nežinote, ką jisai planuoja. Todėl ir čia nenuvertinkite jo. Jisai pakankamai išmintingas žmogus su nuojauta ir su aiškiu protu. Pakankamai aiškiu protu. Ką jūs mąstote apie savo vyrą? Vėl konfliktišką kortą. Yra įtampos, būna konfliktų, būna dėl praeities konflikto ir dėl vaikų, daromas spaudimas, ar tai iš jo ir iš jūsų pusės norite vadovauti vienas kitam ir susipykstate. Toliau, jūsų jausmai vyrui nėra jausmų, jūs nepriimate jo nei pasiūlymų, jūs iš jūsų į jį kitą kartą nežiūrėti, nei klausytis jo nenorite. Tuo labiau, jeigu jisai dar yra kokia taurelė išgėręs, tai jūs net jo iš jūs nevertinate kaip vyro. Jeigu, nes čia tokia, kartais šitą kortą nurodo tokia, na, abstinencinė būsena. Toliau dvi kortos išėjimo, jūsų galvoj tik ir yra, kaip nuo jo nueiti, nusisukti, pasišalinti, išvykti, su jo nebūti vienam gambarį, nebūti vienam namuose, nebūti, bet kažkur išėjti iš tos erdvės. Taipgi, jokių jausmų iš jūsų pusės jam nėra. O iš jo pusės galbūt meilės ir nėra jums taip pat, bet vis dėlto jausmas yra stipresnis, gilesnis ir prasmingesnis iš jo pusės jums, negu jūsų jam. Toliau, ką jums daryti dėl savo santokos? Žiūrėti finansinius reikalus. Ramiai judėti tą pačią linkmę, kokią judate. Lygiai taip pat, kaip ir slaptose santykiuose, taip ir šitose santykiuose. Ir plus toliau susitikinėti su tuo vyriškiu, bet tik turint omeny tą visą saugumą. Ir dar pridedant ano vyriškio baimę, tai nežinau, kaip čia toliau bus. Situacija yra dabar įtempta. Tiek jūsų vyras nujaučia, tiek jūsų vaikai nujaučia, tiek jūsų naujas mylimasis, slaptas mylimasis taip pat turi kažkokių baimių ir nuojautų, kad kažkas vyksta ne taip ir yra negerai. O kad kažkokių tai užuominų jis galėjo susilaukti iš jūsų vaikų, tai žinote, 100% kortos nepatvirtina, bet kažkoks tai procentas tikimybės tikrai yra pagal seklio kortą. Ir daryti tokią prielaidą galima, galvojant dėl to, kad jisai šiandien bijo. Toliau pažiūrėsiu trumpai, kokia yra situacija tarp jo, jūsų slaptojo vyriškio ir jo žmonos. Ir vėl santokos kortą. Žinote, aš galiu teikti, kad greičiausiai nei viena, nei kita pora santokos neardysite ir neišardysite ir to iš principo daryti ir nereikėtų.
Jūsų slaptasis draugas dedasi tokių mylimojų romantikų, kai jis iš šeimos vėl išplaukia į kitus vandenis. Labai jau daug vaikščiojimo, labai jau dažnai krenta tokios kortos, kur išeinu prie kitų krantų, išeinu į kitą vietą, išplaukiu iš tos vietos, kur esu. Na, tai toks vat, susitikinėjimų, pasimatymų, vaikščiojimų iš vieno galo į kitą ir vėl sugrįžimo. Tokia karuselė visa, čia jūsų tame visam ketvirtuke, kaip čia pasakius. Jo pojūčiai žmonai, nėra jokių čia jau pojūčių. Jo pojūčiai yra, na, savotiškai, jis vadas tose pojūčiuose. Negalima sakyti, kad absoliučiai nulis būtų jam jo sutuoktinė, tačiau yra irgi kažkokio tai pakankamai didelių sukaustimų, kad čia sakyti, kad yra kažkas tai įrėminta. Galbūt jisai sugeba savo žmoną įrėminti. Kita vertus, jo pojūtis dar atsimuša į jūsų vyrą. Kažkodėl jisai prisibijo, kad apie situaciją gali sužinoti jūsų vyras. Ką jisai darys dėl savo žmonos ir vėl rami, ta pati korta, kur ten jums irgi du kartus jau buvo. Įskaudinimas, meilės trikampis. Čia dar pamaniau, galbūt jisai mėgins kažką prisipažinti, bet ne, jokių būdų. Greičiausiai, tai kadangi ten buvo velnio korta pojūtis jums, tai jis neatsilaikys ir ieškos būdų toliau ar rečiau, ar kažkaip tai vis vien su jumis susitikti ir toliau skaudins ir bus tame meilės trikampyje. Galų gale jis bus tol, kol viskas išaiškės. Jis tęs tol, kol galės. Arba čia vat, veiksmo tokio nėra, viskas yra užlėtinta. Galbūt jisai dabar sulėtins tempą, bet vat, toks, suprantate, noras čia labiau yra ne tiek, kad jis darys ir tęs, bet tas noras jo begalinis tai daryti išliks. Vat jis iš baimės gali rečiau susitikinėti, gali nutraukti santykius, gali atsikalbinėti, gali norėti kaip ir šiek tiek atšaldyti atstumą, bet noras vis tiek bus didelis tuos santykius tęsti. Jisai mėgins save valdyti žūtbūt. Bet jam sunku kai seksis, todėl kad trauka jums išliks, bet kokiu atveju išliks, kokia situacija bebūtų, trauka jums išlieka. Jo žmonos požiūris, jinai žmona nori bet kokiu atveju jį išlaikyti, bet kokiu atveju ir jinai įsigalvoja visokiausių dalykų ir netgi jam prišneka visokiausių būtų nebūtų dalykų, kad tik jį išlaikyti. Žmonos pojūčiai jam ir vėl tas išėjimas. Žmona jaudinasi, kur jis išeina. Toliau, žmonos pojūčiai irgi yra, kad jisai gali turėti kitą moterį ir net ne vieną, ir nežinia kur, ir kokiose kompanijose, ir taip toliau. Žmonos pojūčiai yra, kad jisai kažkur tai išeina. Plius žmona taip pat gali lankytis kažkokiose kompanijose, moteriškose kompanijose, kur išlėja savo kažkokią širdgėlą. Ką žmona darys? Nieko jinai nedarys, nelabai kažką jinai gali padaryti, bet aiškumo norėtų, ribas nubrėžti norėtų. Ar nubrėž? Kažkaip greitį įvykį. Gali būti kažkokia tai namuose didelis barnis, griūtis dėl susektos situacijos. Ir viskas paklius, vertė ir perspektyvos paklius pas juos į aklavietę. Taigi,
Išklausius visą situaciją, jūs dabar jau galite daryti išvadas, kad situacija yra nestabili. Kortos, jeigu įmanoma, jums patarė santykius tęsti, bet nepatarė ardyti nei vienos šeimos. Ir tas bet yra tame, kad jeigu šitas žmogus bijo ir šalinasi ir šaldo santykius, tai jūs apie tai taip pat pagalvokite, gal būtų verta padaryti tokią pauzę. Todėl, kad įnešite negatyvių nuotaikų tiek į savo šeimą, tiek jisai į savo šeimą. Toliau prašyte pažiūrėti, ar kita moteris, galima jom žmona, nenaudoja kažkokių tai kerų jam pritraukti ar kažkaip dar paveikti. Ne, tiesiog gerų aš čia nematau, tačiau savo moteriškumą ir visas galias, kokias jinai gali, jinai panaudoja. Tačiau tai nėra kerai. Tai yra perkeltinė prasme moteriški kerai ir tą moteriškumą turi kiekviena moteris. Tai vat jinai tik tiek ir pajungia, plus jinai gali pajungti kažkokį tai barnį skandalą, grasinimą ir didelį pyktį ir kažkokius tai, na sakykime, ultimatumus. Tai va čia yra jos pagrindiniai ginklai, kerų aš nematau. Ar yra naudojusi anksčiau, galbūt išlys iš anksčiau kažkas nors. Suvaržymai labiausiai dėl šansų ir finansų. Jinai naudoja labiau praktinės priemonės. Tai yra, sakau, būtiniai finansiniai suvaržymai. Suvaržymai, labiau finansiniai mainų suvaržymai. Ir grasinimai kokiais nors teismai, skirybom, kažkas tokio pasakymas, teisimas jo, žodžiu, tai yra žinios nešimas, kur žinia yra labai svarbi. Vat tai yra tokios karminės kortos, kur aš čia jau žiūrėjau jos situacijai. Tai vat jų namuose gali kilti labai sunki lūžio situacija, kai jie gali labai labai stipriai susipykti. Ir tai aišku gali būti susiję bendrai su šita įtempta situacija, su sekimu ir įtarimais. Todėl jeigu, nors ir kortos patarė, kad nebūtina šito žmogaus atsisakyti, bet paretinti, atšaldinti, atitolinti santykius, jeigu dabar artėja kokia nors audra, tai būtų vis dėlto verta. Ar būtų teisinga nutraukti tuos santykius? Jeigu tam yra valios korta valdymo, jei save galite valdyti ir galite nutraukti, tai taip, galite nutraukti. Bet tai yra tokie pasikartojantis dalykai sunkus. Toliau čia jūs pati. Ir paskutinis tada klausimas, ar ar tie santykiai turi ateitį, ar kortos kokį dar patarimą matytų, ar kokį įspėjimą dar duotų. Žinote, gali išaiškėti viskas. Jau jo pusėj buvo, ką jis darys. Jis bijo tiesos, bijo išaiškėjimo. Toliau eina žinia. Žinote, jeigu viskas išaiškės, daug kas paklius į aklavietę. Ir sunkumai. Sunkumas užgrius ir neis suderinti. Svajonės tada visos numiršta. Ar judu turite, sakykime, ateitį bendrą kartu? Ne, neturite. Tai yra vienišius, tai yra laiko korta, tai yra amžiaus laiko korta ir vienišiaus korta ir savotiška dar egoizmo. Todėl, kad ir išmintis dar, žinoma, čia yra
Ne, tokių nereikėtų. Bent jau ne dabar, primenu, kad kortas nežiūriu visam gyvenimui. Taip kad, miela L, situacija jums turbūt aiški. Grėsmės taip pat apžiūrėjau. Prašau tai įvertinti. Absoliučiai judvėjų santykiai nepagerės, jeigu pas jį, sakykime, šeimoje santykiai pablogės, tai absoliučiai tai nereiškia, kad jūsų santykiai turi perspektyvų. Daug geriau jūsų draugystė ir santykiai su slaptu vyru tęstųsi tada, jeigu tenai būtų ramybė ir niekas nieko nežinotų, ir jeigu jūsų šeimoje būtų ramybė ir niekas nieko nesuostų. Taip būtų geriau visiems ir netgi jų dviems. Tai teiktų daugiau džiaugsmo šitie pasimatymai. Joks kitoks atvejis nepranašauja jums sėkmingo buvimo toliau kartu. Todėl, kad keliant įtampas arba na, bet kurioje šeimoje, tai nesujungs jų dviejų. Tai geriausiu atveju gali visiškai trumpalaikiai kažkas tai būti, bet tai niekaip neišvirsta į tolimą ateitį kartu. Tai vat patarimas yra nekeisti formato ir stengtis, kad geriau apie šitą istoriją niekas nesužinotų, nes sekimų ir įtarimų tendencijos yra labai stiprios. Tai va, baigdama, aš jūs apkabinu, mielą L. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės jums, linkiu jums gražių naujų metų sutiktuvių, linkiu meilės, santarvės ir su jumis buvo kanalas Taro Akis.